Antras testas. Keturi žmogaus vystimosi lygiai, laiptukai. Ego, socialinis, energetinis jausmų ir pašaukimo. Pirmas ego tai yra, vėlgi, iškart sakau, mano visi testai skirti ne žmonėms pažeminti ar išaukštinti. Jie yra skirti pažinimui savęs, kur aš esu ir ką man reikia daryti, kad išeiti į kitą lygį, į kitą laiptuką, geresnį, kokybiškesnį gyvenimą, didesnį džiaugsmą, meilę ir ką tik jūs norite. Tai yra kažkur tai aukščiau mano gyvenimo suvokime. Niekasgi nenori žemiau nueiti. Taigi, ego lygis tai yra, kai žmogus yra egoistinis, jis galvoja tik tai apie naudą savo ir jisai nėra toks įsivystęs, nėra blogas. O nėra toks įsivystęs, kad suprastų moralės normas, nu tas vis tiek mes gyvenam sociume, mes gyvenam visuomeniai, tai yra kiti žmonės ir jisai gali vaikščiai smirdėti, spjaudytis, keiktis, vokti, apgaudinėti ir jis nemanys, kad tai yra blogai. Tik kad jis gyvena ego lygyje. Kai jis pereina į socialinį lygį, jisai jau moka skaityti, rašyti, laikosi taisyklių, laikosi įstatymų, siekia karjeros, tai yra socializuojasi. Tai irgi augimo lygis yra kitas laiptukas. Sekantis laiptukas tai yra emocijas, energetinis. Kai žmogus jame yra, jis niekada nedirbs nemėgiamų darbe arba negyvens su nemylimu žmogum. Nors socialiam lygyje žmogus gali dirbti darbą, kurie nekenčia, gyventi žmogum, kurie nekenčia, nes jis sakys, ašgi padarus ir moralus. Aš pasižadėjau, arba ką darys ir taip toliau, taip toliau. Trečiam lygiai žmogus nedarys niekada nieko, kas nedžiugina jį. Tai nėra egoizmas kaip tik, tai yra būtent negrįvimo savęs, nes kai tu esi antram lygiai socialiam, tu depresuoji, tau reikia vartoti alkoholį, tau reikia vaikščioti pas psichiatrus, nes tau blogai, nes tu nesupranti, kas vyksta. Ir ketvirtas lygis, apie jį nepasakos, tai yra pašaukimas, tai yra misijos įgyvendinimo, įvykdymo. Ar reikia taip augti? Faktas. Ar norėtumėt jūs? Manau, kad taip. Taigi, toks buvo antras testas.